Labadiena, šiek tiek vėluojam. Pradedame Seimo pirmininko pavaduotojos Lietuvos socialdemokratų darbo frakcijos narės Irenos Šiaulienės ir Seimo socialinių reikalų komiteto pirmininkės Rimantės Šalaševičiūtės spaudos konferenciją. Kalbės apie valstybės remiamų pajamų didinimą, nes tai yra vienas iš būdų mažinti socialinę atskirtį. Prašom, vicepirmininkė. Dėkuoju. Sveiki, gerbimieji, gerbiami žurnalistai. Šiandien spaudos konferencijoje su kolege Rimantė Šalaševičiūtė mes norime pristatyti įregistruotą šiandien įstatymo paramą dėl socialinės paramos išmokų didinimo pasiūlymų, kurį įregistravo 4 socialdemokratų darbo partijos frakcijos nariai, tai Irena Šiaulienė, Rimantė Šalaševičiūtė, Andrius Palionis ir Algirdas Butkevičius. Ir kaip trumpai buvo informuota, mes siūlom keisti sprendimus taip, kaip reikėtų didinti socialinę paramą. Įžangai reikėtų pasakyti štai ką, kad mažinti skurdą ir socialinę atskirtį yra vienas iš pagrindinių šios vyriausybės uždavinių. Ir praėjusiais metais buvo priimtas įstatymas, siekiant tobulinti skurdo ir socialinės atskirties mažinimo priemonės, didinant socialinės apsaugos išmokų dydžius, juos susieti su ekonominiais rodikliais. Ir nuo šių metų sausio pirmos dienos jie yra susieti su kiekvienais metais apskaičiuojimu minimalių vartojimo poreikių dydžių arba, kaip įprasta šnekamoj kalboj, reiškia susieti su minimalių vartojimo krepšeliu. Bet esmė tai, kad tas krepšelis kiekvienais metais turėtų būti kintantis, reiškia atsižvelgiant į metinę infliaciją, maisto ir ne maisto prekių kainas, paslaugų kainas, ir numatyta, kad su tuo krepšeliu taip pat yra susijęmos valstybės remiamos pajamos. 2018 metais, praeitais metais, reiškia vartojimo krepšelio dydis arba minimalaus vartojimo poreikio dydis buvo apskaičiuotas 245 eurai. Ir pagal tai, reiškia, kadangi valstybės remiamos pajamos turi sudaryti ne mažiau kaip 50% minimalaus vartojimo poreikio dydžio, jeigu, reiškia, tas poreikis paskaičiuotas 245 eurai, tai valstybės remiamos pajamos yra 122 eurai. Jos buvo didintos beveik 20 eurų, nes iki praėjusių metų, iki padidinimo, valstybės remiamos pajamos buvo 102 eurai. Tačiau vis tik tai atskirtis, na, išlieka mūsų valstybėje gana didelė. Ir štai statistikos departamento duomenimis Lietuvoje 2017 metais žemiau skurdo rizikos ribos gyveno apie 650 tūkstančių asmenų, beveik 20% visų šalies gyventojų. Ir stebime, kad nežiūrint tų visų priemonių, didinant ir pašalpas, paramą, pensijas, vis tik tai atskirtis nemažėja. Savaime suprantama, kad atskirtis yra statistinis dydis. Ir į tą grupę asmenų, reiškia beveik 23%, į šią rizikos grupę daugiausiai patenka bedarbiai, mažas pajamas gaunantis gyventojai su vaikais, pagyvenę žmonės. Tai yra gyventojų grupės, kurios, na, tiesiog be socialinės apsaugos paramos išgyventi sunkiai gali. Kalbant apie skurdo riziką, jinai yra paskaičiuota, kad ta skurdo rizika
yra 307 eurai per mėnesį vienam gyvenančiam asmeniui ir 664 eurai šeimai, jeigu ją sudaro du saugę ir du vaikai iki 14 metų amžiaus. Na, o kaip sakiau, valstybės remiamos pajamos yra 122 eurai arba 60% žemiau skurdo ribos. Taigi, reiškia, nepaisant, kad bus indeksuojamas vartojimo poreikių dydis, vis tik tai net indeksacija, atsižvelgiant į maisto produktų kainas, paslaugų kainą, infliaciją ir taip toliau, tokia teikiama parama, jinai nesuteikia paramos gavėjams, na, bent kiek oresnio gyvenimo, tiesiog užšaldo ir įtvirto nuostatą, kad nelabai tie poreikiai, bent minimalus, bus tinkamai patenkinti. Todėl, reiškia, yra siekis teikiamo įstatymo projekto, kad per 5 metus laipsniškai kas met po 10% didinti valstybės remiamas pajamas. Tai yra nuo 122 eurų kas met per 5 metus, reiškia, siūlome mes, jog 2020 metais įsigaliotų, reiškia, pirmas padidinimas 10% punktų turėtų būti 2020 metais, reiškia, būtų 60% minimalaus vartojimo prekių dydžio pasiekti valstybės remiamos pajamos. Toliau 21-ais 70%, 22-ais 80%, 23-ais 90% ir galų gale 2024 metais pasiektų 100%, tai yra, kad valstybės remiamos pajamos atitiktų minimalaus vartojimo poreikių dydį. Minimalaus vartojimo poreikių dydį. Dabar iš kur lėšos. Mes skaičiuojam, kad tai metams sudarytų maždaug apie 116 milijonų poreikis lėšų būtų, maždaug 92 milijonai eurų būtų iš savivaldybių biudžetų, iš valstybės biudžeto apie 24 milijonus. Neseniai buvo paskelbta informacija, jog praėjusiais metais socialiniams pašalpoms būsto šildymo, karšto ir geriamo vandens išlaidų kompensacijoms nepasiturimiems gyventojams buvo skirta 223,3 milijonų eurų, tačiau, reiškia, 117,5 milijonų eurų jų tiesiog nebuvo paskirstyta, tai nutiko todėl, kad augo gyventojų pajamos, kylanti ekonomika ir poreikis kaip ir buvo mažesnis, tiesiog tom reikmėm, kas buvo skirta, tie pinigai, 117 milijonų, nebuvo panaudota ir savivaldybės, reiškia, perskirsti, yra 11, čia Rimantė galės detaliau, kaip komiteto pirmininkė pasakyta, 11, reiškia, punktų, kam buvo išskirstita, bet vis tik tai panaudota kitom socialinėm reikmėm, reiškia, tai socialinė rizika patiriančių žmonių reabilitacija, pagalba vaikams, finansiniai paramai ir taip toliau. Bet vis tik tai dar liko, kad savivaldybės net beveik iki 11 milijonų iš tų 117 negebėjo išskirstyti. Todėl manom, kad 10%, taip sakant, didinti valstybės remiamas pajamas, vis artinant labiau iki paskaičiuoto minimalaus vartojimo poreikio dydžio, kasmet būtų įmanu. Ir lėšų poreikį, kodėl dar yra svarbu didinti valstybės remiamas pajamas, ne tik dėl į socialinę riziką patenkančių asmenų už gyvenimo padoresnio užtikrinimo, bet ir tai, kad su valstybės remiamos pajamomis yra susiję ir reiškia socialinės pašalpos, taip priklauso
parama mokiniams dydis skaičiuojamas, išmokos vaikams, socialinės pašalpos, kompensacijos už šildymą, vienkartinės pašalpos skyrimas ir taip pat dydis. Taigi, padidinus valstybės remiamas pajamas, tiesiog šeimos gaus ir didesnę paramą už vaikus, ir išmokas už vaikus, nors jos praėjusiais metais buvo didintos. Ir, sakysim, turinti šeimą du vaikus, moksleivių amžiaus, valstybės remiamų pajamų dydis yra 1,5, 1,5 dydžio, tai yra 183 eurai. Ir jau praėjusiais metais padidėjo, reiškia, 30 eurų, o buvo iki tik tai tos remiamos pajamos ir ta išmoka šeimai su dviem vaikais buvo 153 eurai. Taigi, štai kodėl, iš kur atsiranda, reiškia, gana didelis poreikis finansinių išteklių, kadangi su valstybės remiamos pajamomis pagal jų dydį yra skaičiuojamos ir kitos socialinės išmokos. Todėl, atsižvelgdami į tai, mes siūlom, kad tas padidėjimas tiesiog vyriausybė prognozuotų per 5 metus, reiškia, didinant laipsniškai kasmet po 10% ir iki, kaip sakiau, 2024 metų, reiškia, valstybės remiamų pajamų dydis pasiektų minimalų vartojimo apskaičiuotą poreikio dydį. Atitiktų, visiškai būtų prilygintas, kad gauna paramą pagal minimalaus vartojimo poreikio dydį. Na, o šiaip, žinoma, yra daug išmokų ir manyčiau, kad galbūt tai paskatintų vyriausybę ir socialinės apsaugos ministeriją tiesiog tobulinti metodiką, skaičiuojant visas socialinės paramos dydžius ir išmokas. Aš tiek. Dėkojame, vicepirmininke. Labą dieną, aš galbūt tik tai truputėlį papildysiu, nes Irena viską rodos paaiškino. Ir labai aiškiai. Tačiau iš tikrųjų noriu akcentuoti pirmiausia į Lietuvos Respublikos vyriausybės programą, kuri būtent labai aiškiai apibrėžė ir numatė, kad socialinės išmokas reikia susieti su minimaliu vartojimo krepšeliu. Tam ir įstatymas priimtas buvo ir labai aiškiai tie procentai sudėlioti, kuriuos mes siūlome keisti. Tiesiog noriu atkreipti dėmesį į tas sumas, kurios šiandien šiai dienai yra galiojančios būtent minimalių vartojimo poreikių dydžių, kokie yra nustatyti, nes tai yra labai svarbu lyginant su kitais mūsų rodikliais, pagal ką skaičiuojamos socialinės išmokos buvo. Tai minimalių vartojimo poreikių dydis bendrai gyvenantiem asmenim yra numatytas toks: pirmam asmeniui tai yra 251 euras, antram asmeniui 201 euras, 80% nuo pirmo asmens sumos, ir trečiam ir paskesniem bendrai gyvenantiem asmenim 70%, tai yra 176 eurai. Skaičiuojant poreikį lėšų, tai turbūt reikia pažymėti tai, kad minimalių vartojimo poreikių dydis yra kintamas, ir jeigu mes kada pradėjom skaičiuoti ir buvo skaičiuojama ta suma, jinai iškart buvo 230 eurų, dabar yra 251 euras, o tai reiškia, kad su kiekvienais metais suma gali didėti. Ir be abejo, dar skaičiuojant lėšų poreikį, reikia pažymėti tai, kad jeigu mes turėsim didinti eilę išmokų tiek tikslinių kompensacijų bazę, tiek šalpos pensijų, tiek netgi tai būtų susieta, turėtų būti susiejama ir su socialinė parama būstų įsigyti, vėlgi didėtų, didinant sumą, didėtų asmenų ratas,
kurie turėtų teisę pasinaudoti ir tai iš tikrųjų būtų kaip rodiklis, kuris padėtų mažinti skurdą, dėl ko mes, na, turbūt reikia pasakyti, kad Europos Sąjungoje yra įvertinama daug mūsų teigiamų rodiklių, tačiau skurdas, jis ir atskirtis yra įvardami kaip viena iš turbūt didžiausių blogybių Lietuvoje. Ir iš tiesų, kaip ir Irena sakė apie tai, kad mes turime sumas didelės, kurios yra duodamos savivaldybėm, iš kurių yra visa organizuojama socialinė parama, bet lėšos nėra padaudotos ir turėjome ataskaitoje, matėme, kad mūsų didžiosios savivaldybės nesugebėjo paskirstyti socialiniam reikmėm lėšos, tai aš manau, kad būtent tos lėšos, jeigu būtų nukreipiamos ta linkme, kurią mes siūlome, jos iš tikrųjų dalies gyventojų, atskirų savivaldybių ir apskritai visų Lietuvos gyventojų pagerintų jų gyvenimo sąlygos. Aišku, dabar labai svarbu, kaip į mūsų registruotą projektą reaguos vyriausybė, kadangi tik nuo vyriausybės vertinimo ir pritarimo, aš manau, pirmiausia ir priklausys, kaip toliau įstatymo projektas skinsis kelią Seime, nes be abejo tai, kas susiję su lėšomis, tai visada yra prašoma vyriausybės išvados, bet tikimės, kad būdami pozicijoje kartu su valstiečiais mes priimsime ir Seime teigiamą sprendimą po pateikimo ir vyriausybė pritars tam projektui, kuris yra šiandien įregistruotas Seime. Aš dar tik vieną niuansą norėčiau pridėti, kad šiaip pagal įstatymą numato, kad vyriausybė, reiškia, apskaičiavusi minimalaus vartojimo poreikio dydį, jinai savo sprendimu didina ir valstybės remiamas pajamas. Ir tai, na, šioks toks subjektyvus faktorius, kada vyriausybė didintų. O dabar įstatyme būtų nustatyta ir aiški programa tiems keturiems metam, kasmet, reiškia, penkiem metam, kasmet po 10% iki, reiškia, 2025 metų sausio pirmos, tai jau būtų tas dydis valstybės remiamų pajamų, to lygus minimalaus vartojimo poreikio dydžiui. Ir dar vienas niuansas, kad pagal biudžeto dalį, kuri yra skiriama socialiniai apsaugai, tai sudaro mūsų iki 14%, kada Europos vidurkis yra 18%. Reiškia, norėdami mes mažinti socialinę atskirtį, mes turime didinti perskirstimą ir tiesiog, nu, aš manyčiau, kad tai paskatintų vyriausybę peržiūrėti ir metodiką, kad ta suma pinigų, kuria skiriama socialiniai apsaugai, tiesiog pažiūrėti visus dydžius, visus, kaip koreliuoja yra susiję, kad tiesiog dar efektyviau būtų panaudojama, nes kas tai yra 122 eurai valstybės remiamų pajamų šiandien šito dydžio ir ypatingai jūs patys, kurie klausot Lietuvos radiją ketvirtadieniais, kas ir paskatino iš dalies mus rengti šitą įstatymo projektą, keliant, reiškia, valstybės remiamų pajamų dydį, ypač neįgalus asmenys arba žmonės, kurie dėl įvairių priežasčių atsiduria, nu, sudėtingoje situacijoje. Ir tiesiog viena mama skambino ir dėl savo sūnaus, kurio neįgalumo pensija yra maža ir ta 122 valstybės eurai valstybės remiamų pajamų, na, tiesiog žmogui išgyventi yra ir patenkinti poreikius ir reiškia, na, ne tik, kad biologiškai išgyventi, bet oraus, tai yra patenkinti savo socialinius poreikius ir kitus žmogaus kultūrinius minimalius poreikius, tiesiog yra neįmanu. Ačiū Seimo vicepirmininkė, ar turime klausimų? Ne, tuomet ačiū visiems ir geros dienos. Dėkoju visiems.